Sveikas, Andriau. Labas, Danai. Šiandien esam vidurio Lietuvoje, apžiūrinėjom žieminių rapsų veislių kolekciją ir tuo pačiu triatlon veislę. Andriau, kokios tavo įžvalgos, kokios patirtis po šių metų auginimo sezono apie triatlon veislę? Patirtis įvairios, turėjom labai įdomų pavasarį, kaip ir pats žinai. Pradžioj buvo kaip ir atšilimas, toks momentinis staigus, po to sekė šalčiai, netgi negali sakyti pavasariniam šalmam, o grynai šalčiai. Ir turėjom įvairių potyrių, ypatingai rapsai turėjo įvairius potyrius, matėm ir gavom, linko stiebai, plyšo, sprogo, atmetinėjo ankštaros, lygiai taip pat nepamirškime per tą atšilimą ir vabalų antplūdis turėjo įtakos rapsams. Ir pastebėjom, kad triatlonas ypatingai šių šalnų apsuptyje, ir aš buvau šnekėjęs anksčiau šiek tiek, tikrai puikiai atsilaikė. Neturėjom tokio poveikio lyginant su kitom veislėm, bet aišku dėka dėl to, kad jis yra daug vėlyvesnė veislė lyginant su visom kitom esančiom rinkoje. Jo žydėjimas buvo vėlyvesnis, kilimas vėlyvesnis ir to šalnos neturėjo tokio poveikio. Tai už tai turėjom ir tolygesnę brandą. Žinoma, ūkininkam tai svarbu dėl to, kad darbai arba langas su darbais agrocheminiais buvo daug mažiau stresą reikalaujantis ir keliantis, kaip sakyti, turėjo su triatlonu tikrai lengviau susitvarkyti darbus laukuose, nereikėjo skubėti. Kaip ir matome šitoje veislių kolekcijoje, triatlonas tikrai bus vėlyvesnis lyginant su kitom veislėm, tai ūkininkam reiktų turėti tą mintyje ir turėti kantrybę šitam triatlone, iškęsti ir pralaukti tą laiką, kad neskubėtų, nes tikrai triatloną reikia palikti ramybei ir kulti jį vėliau negu kitas įprastas veislės. Tikėtina ir tikrai panašu bus, kad vėliau negu kviečiai. Tik tokiu atveju mes turėtume surinkti ir gausime geriausią derlių, jo neprarandami per savalaikį derliaus nuėmimą. Kaip tu pats, Danai, matai šią veislę, kaip važiuodamas per Lietuvą, galbūt turi informacijos ir iš užsienio savo kolegų, kaip jie mato šitą veislę ir kokiam įžvalgom galėtum pasidalinti taip pat? Tai Andriau, kaip ir minėjai, triatlon veislė yra ta, į kurią tikrai net važiuosim su kombainais visų pirma. Bus kitos veislės, kurias pradėsime kult, kadangi triatlon yra viena vėlyviausių veislių Lietuvoje. Lygiai taip pat vėlyva ir kitose šalise. Latvija augina plačiai triatlon ir džiaugiasi rezultatais. Kas svarbu, derliaus išlaukimas, pasižiūrėjus į augalus, matom šiek tiek dar žalių ankštarų, matom jau prinokusių ankštarų, reikia palaukti, kadangi atvažiavus anksti, sudėtinga bus kombainui, bus dideli nuostoliai. Mes nepasieksim derliaus potencialo, to, kurį rodo bandymai, tyrimai veislės. Svarbu šitai veislei yra išlaukimas. Kai tik tais augalai pasieks galutinę brandą, tada turėsime derliaus priedus ir didesnį aliejingumą. Ir su šita veislė ne tik galima palaukti galutinės brandos, bet ir būtina, kadangi veislė turi tam tikrą draudimą, atsparumą ankštarų atsidarimui, tai net ir vėluojant derliaus nuėmimų, kai bus pilnos brandos, tiek dar turime galimybės nusikult tikrai aukštus ir gerus derlius.